weterany. Mam jeszcze medyczne dzieła, już to kukło stawiają. Przysygurę się. I było kwiesta 30, jak w Sorinku adresu. I rado gyvenamasia svietas, bet dalis neatvyko pasiškių. Vieni dėl to, kad guli ligoninėse šiuo metu. Yra tokių, kurie dėl kitų svarbių priežasčių atsiprašė, kad negali atvykti. Bet aš džiaugiuosi jumis visais tie, kurie susirinko ir kurie mintysia su mumis. Ir šią progą noriu prisiminti šiais metais išėjusius iš gyvųjų tarpo, tai į gydytoją Venantą Kulikauską. Šiais metais išėjo į gyvenimo ir pas mus nors neilgokai, bet sąžiningai, pavyzdingai dirbusi Aleksandra Aleknienė, dirbusi antram skyriui. Todėl aš noriu visus pakviesti išėjusius šiais metais iš mūsų tarpę pagerbti tylos minutę. Taip pat prisiminti tos, kurie išėję yra anksčiau. Turiu, man labai malonu jūs čia matyti visus, džiaugiuosi jumis ir noriu jūs sveikinti. Šį šventų kalėdų stebuklingą naktis pripildo jūsų širdį vienybės ir taurumo, kad 2013 metų sukaupta išmintis tikėjimo ir meilės dvasia įpareigotų gyvenimo pilnų tvirtą. Kad būtumėte linksmintų didžiųjų šventų proga, džiugios jums nuotaikos visiems ir sėkmės jūsų kasdieniniam gyvenimui. Prie šio linkėjimų prisideda ir Kauno meras Valerijus Makūnas. Mus sveikina taip pat ir kaip meras, ir kaip socdemų vadas. Pasidžiaukime šią gražią žiemos dieną, nepagaišydamas jūsų, kad neatšaltų šiltas valgys. Kviečiu užvalgyti, pasistiprėsite, o toliau pasikalbėsime įvairią formą ir paklausysime dainų. Tad gero apetito visiems.